Standartiškai. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar su ponia Reda Pocienė kalbu? Taip. Jūsų sūnelis yra, ar ne, 6 metų? Taip. Skambina Nerijus. Aš esu tiesiog įpareigotas ir atsiprašau, kad taip vėlai dabar paskambinau. Tokiu klausimu. Ar jūs palydit savo sūnų į mokyklą visada? Taip. Visada? Nėra taip, kad visai neišeina kiekvieną dieną, kad palydėčiau. O iki mokyklos durų palydita, iki klasės ar tik Iki mokyklos. Iki mokyklos. Matot, kame keista situacija tokia yra. Man mokytoja tiesiog įpareigojo paskambinti ir pasakyti, kad jūsų sūnelis daug pamokų neateina. Neateina? Taip, nepasirodo. Aha. Tai va dabar iškyla klausimas, jeigu jūs jį paliekat prie mokyklos durų, dar lieka apie 60 metrų iki kabineto, tai kokio velnio jis neateina? Reikės pasikalbėti tada. O jūs... Atsiprašau, sakyk to, o kas čia skambina? Nerijus Valatka. Aš tiesiog, esu žmogus, kuris dirbantis tokį daugiau švietimo darbą ir tokiais klausimais dažniausiai kalbantis su tėveliais. Aha. Labai malonu. Ir tiesiog ne pirmas atvejis čia yra, aš esu skambinęs ir nežinau, ar pažįstat ponę Brutkienę iš Taikos gatvės. Atsiprašau, negirdžiu jūsų. Sakau, nesvarbu, aš tiesiog daviau pavyzdį. Tai, o dabar sakykite, kaip su pamokom? Ar vaikutis ruošia pamokas? Žinokit, kaip ruošia? Ruošia. Ruošia, ar ne? Nu. O nepastebėjot kažkokių keistų dalykų, tarkim, galbūt cigarečių tarp stalčiaus? Ar kažkokių gal kvaišalų? Kažkokių tokių neįprastų dalykų. Klausykit, jūs juokaujat? Taip. Kadangi jums skambina, iš tikrųjų, žinokit... Labas vakaras, gerbiama ponė, sakyčiau, Pocienė, jūs trukdo radio stotis Zip FM iš Vilniaus. Jūs... šoką įvarėt. Atsiprašom. Nepykit. Nepykit, mes tiesiog, gavom laiškutį, tokią situaciją ir pasinaudojam to dalyku. Sesės tikriausiai, ar ne? Kas toks? Jūs sesės tikriausiai. Čia žinokit, jūs pagal numerį, jeigu numerio pabaiga, žinote, numerio pabaiga yra 619. Dabar jinai mane girdi? Girdi. Tikriausiai, kad girdi. Oi, tau atsirūks. Oi, tu gausi malkų dabar. Aš bijočiau. Aš irgi bijočiau. Tai kaip ten bebūtų, Reda, gero jums vakaro ir linkėjimai sūneliui. Oi, dėkui. Viso geriausio. Viso gero. Viso gero. Kaip čia smagiai gavosi visą, aš sakyčiau, ne? Taip.